Gal galėtum mums papasakoti, ar yra tavo aplinkoj žmogus iš artimųjų arba draugų, kuris dėl tavęs yra labai daug padaręs? Tiesiog, nu, vat, esi dėkingas. Tai aš tokį draugą turiu, kai man ten buvo vieną kartą, kai aš turėjau važiuoti į kelionę į Prancūziją. Ir taip gavosi, kad aš neturėjau nei pinigų, nei daiktų, nieko neturėjau, tai jisai man davė kelionį ir pinigų, ir savo rūbus, ir savo visus daiktus. Ir ko man labiausiai prireiktų toj kelionį, tai buvo tikrai labai, labai smagu ir jautėsi ta tokia bendrystė ir tas toks, ta tokia draugystė stipri. Tas žmogus man dabar kaip brolis yra. Tai kadangi aš perskraušiau neseniai į kaimą, kuris yra toli ir stotelė yra kažkur 3 km iki stotelės man eiti. Ir grįžinėjau namo, buvau ant aukštų batų iš mokyklos, labai skaudėjo kojas, tiesiog gėlė. Ir ėjau to žvirkeliu, bet to aš turiu eiti žvirkeliu tos 3 km. Ir žodžiu, ėjau ir visą kelią galvojau, kad ot, kas nors, koks geras žmogus sustotų, padėtų. Ir taip atsitiko, nepažįstamas žmogus tiesiog sustojo, paklausė, ar nereikia pavežėti. Aš nesikuklinau, sakau, gal ir būtų gerai ir pavežė. Su to žmogumi susipažinau per anglų paskaitas. Ir aš esu labai jam dėkinga, kad jisai suteikė man galimybę įrašyti dainą. Yra. Tai mano pusės yra Jonė, kuri manim labai rūpinosi, kol aš galėjau ligoniniai ir tiesiog nešė man maistą ir... Aš labai norėčiau padėkoti savo močiutei už tai, kad kažkada, kai buvo mums labai sunku su visa šeima, jinai mus labai mums padėjo, labai prižiūrėjo ir visą gyvenimą aš jai būsiu už tai dėkinga. Kai mano mama jauna mane labai pasigimdė, jinai visą laiką padėdavo, mane prižiūrėdavo. Dabar prižiūri ir mano sesė ir niekada neatsako, ne, ir visą laiką išliksiu jai dėl to dėkinga. Esu dėkingas tėvam už auklėjimą ir už tai, koks aš dabar esu. Aš esu dėkinga savo mamai, kad ir tai kepa blynus man skanius. Yra mano teatro vadovė, kurios dėka galėčiau pasakyti, esu tokia, kokia esu dabar. Nes įskiepėjo tikrai pačias didžiausias vertybės, tai ir dėl tikėjimo, ir dėl kitų žmonių, kad be kitų tu esi niekas. Ir galėčiau pasakyti, kad neįsivaizduoju savęs ir daugelio savo draugų, kurie yra dabar kartu su manim tam kolektyve, be to žmogaus, kuris paukoja savo visą gyvenimą, tam jaunimo, kaip čia pasakius, auklėjimui ir panašiai. Tai iš tikrųjų yra... Nu, mano senelis, jis jau amžinatilis, yra iškeliavęs, bet kol buvau dar mažas, mes lyg su pusbroliu pas jį būdavom, žaisdavom. Ir turbūt, nu, fainiausias dalykas buvo tai, kad vieną kartą mes žaidžiam ir jis tiesiog tikrai buvo, nu, toks vienišas labai žmogus ir mes žaidžiam pas jį kambarį, tiesiog kažkaip nekreipdami dėmesio. Ir jis taip sustojo ir jis taip sako, nu, atsisuko ir sako, jis sako, esat dėl to, nu, jūs esat ta priežastis, dėl ko aš dabar gyvenu. Ir man jis turbūt parodė, nu, kiek vienas žmogus gali reikšti kitam žmogui, kad, nu, tu gali būti kitam žmogui visą gyvenimo esmė.